Kas čia dabar? O kas rytoj bus? Mokykla. Pirma diena mokykloje? Ne. Jo. Taip jis. Kokį darželį? Tu O tau patinka su tais džinsais? viską keikia. Nu, tai galim padaryti, kad nekristų. Labas rytas. Feilai nuo pat ryto. Telefoną pamiršau, važiavau pasimti. O reikia ir Beną į mokyklą vežti ir pas daktarą. Tai važiuosiu pas daktarą, tave paliksiu ir važiuosiu pas daktarą. Da, čia bėgiuoti nuo pačio ryto. O kodėl važiuosiu pas daktarą? Nu tai reikia, mamai nugarą skauda. Vakar galėjai. Kiek buvai? Vakar negalėjau, juk sekmadienis buvo. Oi, nebedaug čia laiko, jau to ir pamoks prasidės. Nu, pirmadienis toks chaosinis. Nu, niek nepadarys. Varome mokyklą greitai ir tada pas daktarą greitai. Ir dar reikia darbą paskambinti. Nu viskas, pagaliau priejau aš prie to daktaro. Kiek čia vėlavo, dabar galvoju. Nu vos ne 30 minučių vėlavo, aš aišku bijojau pavėluoti, nes žiauriai nemėgstu vėluoti. Dar čia Benas labai stresavo, aš irgi pati nuo pačio ryto kažkaip net nemiegojau normaliai. Ir ta nugara maudė, ir tas toks kažkoks stresas, kad vis tiek ir Beną į mokyklą, ir čia pas daktarą, ir visa kita. Ir vis tiek vėlavo apie vos ne pusę valandos. Čia kažkaip dažnai vėluoja, nes žmonės įeina ir ten plepa su tuo daktaru, kaip su kokiu draugu. Nors realiai vizitui skirtas laikas yra maks 20 minučių. Bet dažnai užsivėlina ir tada visa eilė nusitęsia. Aš įėjau. Kiek dabar yra valandų? Na, aišku, aš dabar nepasakysiu, kad aš įėjau, nes nepažiūrėjau laikrodį, bet aš prabuvau gal tik 10 minučių kabinete, nes pasakiau, kas man yra, kas atsitiko ir žodžiu davė tą biuletenį savaitei ir viskas ir nebėr ten ko sėdėti ir eini laukan, nes kiti žmonės laukia, o ką ten kiti veikia, aš nežinau, nes ten plepa turbūt. Nu, tas daktarėlis ir pats mėgsta paplepėti, mėgsta pajokauti, tai gal taip ir gaunas, kad užsitęsia tas jų vizitas ir tada visa eilė nusivėlina. Tai ką, važiuoju namo, gavau aš tą biuletenį, sakė daktaras, eik į mišką pasivaikščiot nelygiu keliu, čia tokie jų patarimai, pasivaikščiok miške, nuvažiuok, jeigu yra galimybė į baseiną, nueik į pirtį, žodžiu, pareleksuok, o kai jau bus mažesnis skausmas, tada, aišku, reikėtų pratimus daryti. Nu, aišku, aš parodžiau, kad tuos šildomus diržus naudoju, kad turiu 8 tepalų nugarai, tai tokie tie jo ir po to patarimai, kad pavaikščiok, nueik į baseiną, nueik į pirtį ir tiesiog, kaip jisai sako, viskas tavo rankose. Sakau, būtų gerai, kad viskas būtų mano rankose. Nu, aišku, tiesos yra, nes reikia stiprinti tą nugarą. Pačiai nieks ten kitas nepastiprins jau už mane. Nu, bet tokios naujienos, tokie reikalai, žodžiu, važiuoju namo. O kaip ten Benukui reikalai,
tikiuosi, kai pasimsim, bus linksmesnis, nes sakau, šitas pirmadienis ir visas rytas tai toks chaosas ir stresas, kad nelabai fainai, bet tikiuosi vėliau bus viskas žymiai geriau. Parodytum. Čia sausaina ir šitą šviesą. Prisisek, norėjom nudžiuginti tave. Pavyko? A gerai, kad tokią šviesą paėmiau. Prisisek. Tai nebeverk dabar, kai į mokyklą važiuosi. Neverksi rytoj. Ar patiko mokyklai? Palauk, biškį, tegu prisisok. Patiko? Ar ilgai verkėjai? Sėskis, prisisek. Nu, super. Ir žiūrėk, kas yra. O, kokia pica. Guminukų Ir kaušėlė guminukų. Ir spageti irgi guminukų. Nu, jau laimingas, ne? Ir irgi O kokią tau čia šviesą dar nupirko tėtus? tokį kažkokį. Bet čia ant kaklo, ne ant galvos. Jo, man atrodo. Kaip ten dėžutės nupiešta? Nu, ant kaklo turbūt. Okay. Tokį ir irgi įsipirko. Jeigu norite įsipirkti. Lietuvoje nėra tokių balniukai. Bet Norvegijai. Outlet. Ir irgi yra leido. Ir irgi yra tas. Su laidu pasikrauna. Jo, ir. Reiks spaust. Aš spaudžiu, bet ne paleidžiu. Tuoj čia viską išversim ir baigsim. Hello, are you guys fine? Wait, lietuviškai galiu kalbėti. Ne visi žmonės supranta kalbą. Virsta, vis krenta mums. Kaip yra viską. Mango, jūs krentat, mes krentat, telefon, viską. Arba iškrenta jūsų valgyti kažką. Ar jūs turi per telefoną ar per teleką? Arba dabar girdėk. Arba prie kompiuterio. Tokį kompiuterį, kur gali kur gali žiūrėti YouTube. O ne tokį kompiuterį mažą arba tokį PlayStation per ten. Arba per Nintendo Switch. Reiktų per palazai. Gerai, plakam dabar varškelę. Vėl tie taksai vėluoja, nervuoja. Laukiam vyro draugo. Esam be mašinos. Benukai, baig. Bet turim nuostabių draugų, kurie gali padėti, ne? Gerai, žodžiu, benukai. Važiuojam namo, pakalbėsiu rytoj. Labas rytas. Nu, papasakosiu naujienas. Tai va, palikau Beną, važiuosiu namo. Važiuoju
Jau kaip matėt, nesu savo mašiną. Oi, Benas durų neuždarė normaliai. Reiktų sustot pridaryti. Nu jo. Tai jo, situacija tokia, kad keletą dienų vyro nebus namuose, mašinos nebus namuose, bet kuo galiu pasigirti, tai tikrai turim nerealių draugų, kurie visada ištiesia pagalbos ranką. Tai iš tikrųjų vakar mano draugė norėjo paskolinti savo mašinytę, bet mašinytė sustreikavo ir niekur nevažiavo iš namų. Pasirodo, ten nieko labai rimto. Buvo išsikrovęs akumuliatorius, bet, tiesiog nežinojom, ar ten ta problema, ar kažkas rimčiau. Tai gavos taip, kad tiesiog grįžau namo, vyras mane parvežė ir po to jis išvažiavo ir vėliau vakare jau vyro draugas mus pasiėmė su Benu ir nuvažiavom iki jo ir jis paskolino savo mašiną. Tai sakau, nerealūs draugai ir tikrai tie žodžiai yra tikri, kad tikrus draugus ypač bėdoje pažinsi, tai tas tai tikrai. Nu ir ką, ir toks tas mano poilsis, toks tas mano biuletenis, neina labai ir pailsėti, nes kaip matėt, taksi vėluoja, vaikas vėluoja į mokyklą, vis tiek turiu keltis, jį suruošti ir geriausias variantas jį ir nuvežti, tada reikia ir pasimti, nes, nesąmonė, vėluoja tie taksi, neįmanoma iš tikrųjų. Dabar reiks sustot man čia aikšteliai, uždaryti tas duris. Einu, uždarysiu šis. Tokia situacija. Tai ką, važiuoju namo, bandysiu pailsėti, bandysiu kažkaip nieko per daug nedaryti. Nusipirkau vakar tokį viržį prie durų pasidėti, noris šiek tiek ten susitvarkyti tą lauke vaizdą, kad šiek tiek atrodytų jaukiau. Aišku, nieko aš čia per daug nepulsiu, nekilnosiu kažkokių ten sunkių daiktų, bet vis tiek, kai esu namuose, tai žinokit, niežti nagai kažką patvarkyti, kažką padaryti. Iš tikrųjų, Beno žaislus reikėtų prarinkti, nes, iš vis ten mažai su kuo bežaidžia, o tų žaislų yra daug, tai tokių visokių yra darbelių, kurie nereikalauja daug fizinio darbo, bet norisi juos pasidaryti, ypač dabar, kai esu namuose. Bet realiai reikėtų gal per daug ir nesiplėšit kažko, nesukt galvos ir tiesiog pasistengti pailsint tą nugarą ir kažkaip atsipūst, nežinau. Bet kažkaip suderinsiu tuos abu dalykus, kažką truputį pasidarysiu, šiek tiek atsipūsiu, nes dabar Benas bus mokyklai, iki 2:30 turiu laiko savo, tai galiu daryti, ką noriu, bet realiai, ką man dar būtinai reikia pasidaryti, susitvarkyti šituos nuaugusius babaužius, dar vakar valiau dušą, su tuo nagu kaip dėjau į sieną, tai iš tikrųjų dabar taip net skauda, bet man atrodo nieks ten nelūžo, bet labai toks nemalonus jausmas buvo. Tai jo, gali būti, kad aš dabar grįšiu ir tiesiog eisiu nagų tvarkyti, nes rytoj jau ketvirtadienis, tokie reikaliukai.
Tai manau, kad reikės eiti nagų tvarkyti iš tikrųjų, kad būtų po to šitas darbas atkristų ir būtų tvarkingi nagai ir nereikėtų man dar dėl jūsų galvos. Tai tokios naujienos, tokie reikalai. Benas išėjo be jokių problemų jau šiandien, apsiprato. Tai kaip ir viskas smagu. Vakar, sakau, vėlavo tas taksas, pergyvenau, kaip jis ten įeis į tą klasę, nes prieš tai taigi šakės buvo, taip mane apsiviniojo, nepaleido, kad tiesiog pergyvenau, kaip jis nueis į tą mokyklą, nes taksas nuvežė jį tada, kai jau visa klasė buvo viduj, durys uždarytos, bet kai klausiau vakar, tai sakė, viskas gerai, aš nuėjau, pradariau duris į klasę ir man mokytoja pasakė, kad eik Benai nusirenk ir ateik į klasę. Ir vėliau dar pas jį atėjo kita mokytoja, kuri ten pabuvo su juo ir jie kartu nuėjo. Tai, fainai, kad vyrukas susitvarkė ir dabar sutikau mokytoją, tai mokytoja sako, mes dabar imamės kitokių taisyklių, nebenori, kad mes būtumėm koridoriui, o kad vaikai patys įeitų į mokyklą ir kad mes geriau lauktumėm lauke, nes yra tada vaikams lengviau įeiti ir galbūt netaip sunku atsisveikinti, nors, nežinau iš tikrųjų. Čia labai nuo vaiko priklauso, nes Benas yra toks labai prie mūsų prisirišęs, tai jam kaip diena, taip naujiena. Kartais gali būti viskas gerai, o ant rytojaus gali jaustis taip, kad tiesiog nenorės niekur eiti ir norės būti įsikibęs. Ir nežinau, niekada negali žinoti, kaip jam tas rytas atrodys. Bet viskas okei, viskas fainai. Išėjau aš į tą lauką, po to jis atbėgo, apsikabino ir susitarėm, kad atvažiuosiu po pamokų, jį pasimsiu ir viskas. Vėl aš mašinai važiuoju Beno pasimti jau. Žinokit, laikas sprogo, nieko nepailsėjau, nieko neatsipučiau, mano poilsis. Bet iš tikrųjų džiaugiuosi, nes spėjau bent jau nagus susitvarkyti, nes aš kai juos darau, tai man, žinokit, užtrunka gan ilgai, nes vis tiek pati darausi, ten kol tą su kairė, tą dešinę ten susitvarkai yra reikalų, tai užtrunka, bet dabar jau viskas, dar tik padildžiuosiu galiukus, kad gražiau atrodytų, panagę truputį pasivalysiu ir būsiu pabaigus šitą reikalą. Kokie dar planai mano galvoj sukasi, žinokit, norėčiau pamėginti padaryti medutį, niekada nedariau, tai galvoju dabar pasimsiu Beną, važiuosim namo. Reikės pasidaryti valgyt ir galvoju padaryti tešlą. Eina savo, kiek čia mašinų, tai kur čia reikia pasistatyti, čia nėra kur. Ir galvoju pabandysiu gal tą medutį pasidaryti. Tai nežinau, čia nelabai galima statyti. Bandysiu. Dabar reikia galvoti, kur reikia mašiną pasistatyti, nes nelabai nori, kad bevažiuotumėm ten į tą kitą parkingą, nes ten kaip ir darželinukams labiau. Aš dabar atvažiavau į kitą darželio parkingą, kur kažkada dirbau, nes nėra vietos ten. Tai ką, viskas. Žodžiu, galbūt darysim medutį su Benu. Ir nebežinau, ką norėjau pasakyti, bet žodžiu, planai verda galvoj
Poilsio mažai, nežinau. Va, biški jau ir nugarą skauda dar labiau, nes prie tų nagų teko sėdėti sulenkta nugarą. Einu vaikutį pasiimsiu, jau laukia manęs. Jo. Masita. Aš galvau, kad tu nebuvai ir pamiršai. Nepamiršau, pumpiukai, einam daiktų pasiimti. Bet žinok, čia reikia visas pusės kočiuoti. Imk tą. Iš vidurio į šoną. Vat būtent. Čia yra reikalų, žinai. Ir į save, ir į šoną, ir į save. Ir taip vat, kol bus toks plonas.
Nu, bėg tada labas. Dan pyragą, kur... Palauk, šitą gal į vidurį kažkur dėsim biškį nulūžimą. Oi, čia žodžiu užsimaniau aš čia experience. Nežinau, čia gal daugiau to kremo reikia. Aš noriu to. Čia biškį su tokia vaisinė arbata. Pašlakstysim. Labai bus skanu. Nežinau, pirmą kartą darau. Jo. Tikėkimės. Kremo belė kiek. Bet gal čia tiek reikia. Gal reikia daugiau dėti to kremo. Daug kremo. What? Tiek daug kremo, kad reikės gerti. Oi, kaip privalgau. Gal taip reikėtų? Taip. Jau, atrodo. Taip. Kur yra Minecraft? O, radau Minecraftą. Noriu, kad Minecraftą būtų pirma. Vis tiek nesimatys jo. Jo, nes trupinius dar darysim. Aha. Aš labai noriu, kad Minecraftą būtų pirma. Oi, sesalūžiu. O, atsargiai. Nemaigyk to jau. Ką? Nieko. Vis tiek dar šonus reiks aptipti. Ką reikia daryti? Nieko, aš paimsiu tuos, kur sulūžė. Ir aš tiesiu šitą iki galo, kad būtų pirma. Veikia? Mama, kodėl tas tik stovi? Nu, dėk. Ok. Šitą paimk. Nu. Šitą paimk. Ei, kodėl dėdė? Aš norėjau, kad dėtum. Ir sebiskas mūstas dėtų. Viso beveik su būsta, ką man. Žiūrėk, kokią aš padarau. Tokį su Minecraftą. Ir noriu, kad šitą būtų pirma. Tik galvočiau. Labai slyg. Juda kruta, ne? Labai skanu. Labai skanu. Ir kaip? Nu, patrauk nuosį. Kvepia kaip tokį kažkokį kakavą kvepia. Tokį kakavą raziną. Ir šitą kaip vanilą. Nežinau. Vanilą gal. Gal vanilą tą arbatą jo? Su obuoliais arbatą. Obuolių? Kai dėsiu tą arbatą, tada galėsiu. Nu. Ir ten biškai. Ei, reik čia dėti, žiūrėk. Tiksliau. Kodėl čia taip neatitinka? Oh my god. Dalyti. Čuvalai, dalyti čuvalai. Dalyti čuvalai. Galot įkasti. O. Galot įkasti. O. Galot įkasti. Ayo, obai. Habore da kyobra yabayu to yama. My name is Johnson. Nu, jei rytoj mokytas klaus, ką veikiai, sakyk, darėm apie tortą. We make the cake. Vanilla cake? Ne, vanilla. O kaip sakyti, pasakyk, ir ten yra. Kažkas įsijautė. Aš jau sakiau, tau užtenka. Bye bye, Minecraft.
Bye dabar. Bye. Bet jis bus gan toks, sakyčiau, aukštas. Aha. Kodėl taip akmenį yra, mama? Nu, jis turės suminkštėti teritoriją. Kokį akmenį? Bet kai pasiūs, tada nebus tokį. Mama. Kai miegosim ir kai bus rytoj, tada nebus tokį stiprų, jo? Nu, turėtų suminkštėti jisai. Mama, oho, kokį gražų pyragą padarai. Ar čia bus gimtadienį? Čia bus bandymas kažkaip ant eina kažkur. Kreiviai. Jūs daug metų mytų. Reikia kažkaip. O kokį vardą bus pyraga? Medutis. Parašyk, kokį vardą tą pyragą bus. Parašykit, kokį Nu, tai vardą. sakau, kad medutis. Jeigu norės kitokį vardą, gali parašyti. Jo? O. Okei? Galėsit parašyti, kokį vardą norim, kad pyraga būtų. Jo, mama? Jeigu norit. Ir irgi padarykit subscribe ir like. Nebepamirškit. Wow, kaip atrodo. Wow. Opa, opa. Taip gali daryti. Okei. Taip. Palauksite dabar. Oha, kokį man atrodo. Labai noriu. Okei, kažkas gavosi. Viskas, tik nežinau, kaip mes dabar pasadinsim tą šaldytuvą. Nes nelabai turim su kuo uždengti. Viską. Savo. Labas rytas. Nu ką, nuvežiau Beną, ką tik grįžau ir atsiguliau į lovą, nes turiu dar vieną problemą. Kai esu namie, tai vis kažką reikia padaryti, sutvarkyti ir atrodo nelabai skiri to laiko savo atsipūst, pailsėti, pailsint tą nugarą, tai šiandien jau sakau viskas, užtenka čia krapštytis, tai prie maisto, tai ten dar kažką, tai tiesiog atsiguliau, pailsėsiu, šiandien jau ketvirtadienis, tai savaitės sprogo ir iš tikrųjų nesijaučiu, kad nedirbčiau, nes vis kažką reikia padaryti. Vis kažką nori sutvarkyti arba kažkokius nagus pasidaryti, tai kažkokį maistą gaminti, tai užsimaniau medutį padaryti, kurio niekada nedariau, tai sakau viskas, šiandien einu pailsėti ir nieko nebedarysiu. Tai su jumis čia ir atsisveikinsiu, ačiū, kas žiūrit, kažkaip mažiau šiek tiek peržiūrų paskutiniu metu. Tai jeigu nesunku, tikrai paprenumeruokit kanalą, tai nieko nekainuoja, mums tik padeda, kiti žmonės pamato labiau. Paspauskit tą like mygtuką, parašykit komentarą ir susitiksim kitame filmuke. Ačiū ir ate.